Visiems garbė Jėzui Kristui. Ir sveikinu visi, kurie turėjot laiko, atėjot šiandien čia į LCC, į tą mes sakom Dievo žodžio Evangelijos, kad tvirtovė, ne tik Klaipėdos krašte, bet manau ir visoje Lietuvoje. Ir man labai malonu, garbė, čia toks yra, mato, turiu Dievo žodžio stalas, nuo jo pradėti kalbėti. Ir pirmiausia, noriu kiekvieną kartą, kai mes ateinam išgirsti Dievo žodžio, kai susirenkam kaip krikščionis dviese ir triese Jėzaus vardu, visuomet yra išmintinga, protinga pakviesti šventąją dvasią. Nes sako, nieko nereiškia, kaip apaštalas Paulius laiške Korintiečiam, nei sėjėjas, nei laistytojas. Mano tarnystė šį vakarą bus kaip sėjėjas, galbūt kiti palaistis, bet kaip sako Biblija, reiškia tik tai augintojas, tai reiškia Dievas. Todėl jeigu Dievas šitų Biblijos katechezių neorganizuoja, jis jų nelaimina, mes čia be reikalo susirinkom, tik tai tam, kad eilinį kartą aeropagė, kad padusgentumėm ausise vieni kitiems ir iš to naudos nieko nebus. Bet jeigu paprašysim šventosios dvasios, šventą dvasią, aš nebejoju, čia sujudins mūsų Siloamo tvenkinius ir įvyks stebuklas. Kažkas iš jūsų išgysit, kažkam kojos atauks, kažkam klausa pagerės. Trumpiau tariant, viešpas yra siurprizų viešpas. Tad dabar kviečiu visus atsistokim. Ir, ką žinote, šitą giesmę, čia tokia improvizacija, visuomet sako, dvasia pučia kur nori, tik ošimą girdė iš kur nueis, kur nuves, mes nežinom. Tad tegul Dievo ramybė, karalystė ir Dievo patepimas nusileidžia ant mūsų. Tegul tavo patepimas nusileidžia ant manęs, aš žinau, Jėzau, tu nugalėjai mano nuodėmes ir baimės, tegul tavo patepimas viešpatauja manyje, aš žinau, Jėzau, tu valdžioje. Tavo patepimas plaukia per mane, tavo gyvybė teka manyje, tavo jėga, ji pakelia mane, aš žinau, Jėzau, tu valdžioje. Tavo ramybė, tegul tavo ramybė nusileidžia ant manęs, aš žinau, Jėzau, tu nugalėjai mano nuodėmes ir baimės, tegul tavo ramybė viešpatauja manyje, aš žinau, Jėzau, tu valdžioje. Tavo ramybė plaukia per mane, tavo gyvybė teka manyje, tavo jėga, ji pakelia mane, aš žinau, Jėzau, tu valdžioje. Tavo karalystė, tegul tavo karalystė nusileidžia ant manęs, aš žinau, Jėzau, tu nugalėjai. Tegul tavo karalystė viešpatauja manyje, aš žinau, Jėzau, tu valdžioje. Tavo karalystė plaukia per mane, tavo gyvybė teka manyje, tavo jėga, ji
pakelia mane, aš žinau, Jėzau, tu valdžioje. Tavo patepimas plaukia per mane, tavo gyvybė teka manyje, tavo jėga, ji pakelia mane, aš žinau, Jėzau, tu valdžioje. Tavo ramybė plaukia per mane, tavo gyvybė teka manyje, tavo jėga, ji pakelia mane, aš žinau, Jėzau, tu valdžioje. Aš žinau, Jėzau, tu valdžioje. Klaipėdoj ir Kretingoj. Aš žinau, Jėzau, tu valdžioje. Viešpatie, mes tikime, kad tu esi tas, kuriam priklauso dangus ir žemė, priklauso mūsų gyvenimai. Viešpatie, mes esam tau be galo dėkingi, kad šią valandą surinki mus tavo vardu. Ir viešpatie, mes esam tau be galo dėkingi, kad galim dalintis savo tikėjimu, galim dalintis tavo žodžiu, kaip duona kasdieninė, apie kurią kalbėjai savo apaštalams, kad laužytumėm ją, valgytumėm. Viešpatie, mes esam tau be galo dėkingi už šį taikos, ramybės, klestėjimų ir palaiminimų laikmetį Lietuvai, Baltijos šalims, Europai ir ačiū Dievui visam vakarų pasauliui. Dėkojam tau, dangiškasis Tėve, už tuos nuostabius nepriklausomybės metus, laisvės metus, kuriuos duodi savai bažnyčiai, visam pasauliui, ypatingai Lietuvai. Dieve, esam tau be galo dėkingi ir tegul šis gyrius, ši šlovė tau priklauso ir Dieve, mes šlovinam ne tik už save, ne tik tai mes čia būdame, bet mes, Dieve, kartu už mūsų brolius ir seseris, kurie tavęs nepažįsta, kurie buvo pakrikštyti, taip ir nepažinę tavęs, Dieve, jie dar tik tavęs ieško ir laukia savo eilės. Bet viešpatie, mes prašom, priimk, Dieve, šį gyrių ir giesmę, ir šlovę, ir garbę, nes tu esi karalius. Tu karalius, Jėzau. Tu karalius, tu karalius esi dangaus ir žemės. Tu karalius, tu karalius esi. Į jį pakelkim savo širdis, į jį pakelkim savo širdis. Į jį pakelkime ranką, sustokime prieš Dievo veidą, tau garbė. Į jį pakelkim savo širdis, į jį pakelkime ranką, sustokime prieš Dievo veidą, tau garbė. Nes tu karalius, Jėzau, tu karalius, tu karalius esi dangaus ir žemės viešpats. Tu karalius, tu karalius esi. Į jį pakelkim savo širdis, į jį pakelkime rankas, sustokime prieš Dievo veidą, tau garbė. Į jį pakelkim savo širdis, į jį pakelkime rankas, sustokime prieš Dievo veidą,
tau garbė. Į jį pakelkim savo širdis, į jį pakelkim savo širdis, į jį pakelkime ranką, sustokime prieš Dievo veidą, tau garbė. Haleliuja. Prisėskit. Paduosiu gitarą. Keletą žodžių apie save, kas aš toks esu, tai prisistatysiu, tai reikalauja etiketas visuomet. Esu brolis Paulius, pranciškonas ir šiuo metu gyvenu Klaipėdos pranciškonų vienuolyne prie onkologijos dvasinio centro ir mano pareigos esu tas, kuris patarnauja šiuo metu ligonėms, kurie serga onkologiniam ligom. Ir taip pat tarnystė mano dar ir tokia, irgi kas manęs paprašo, kaip sakė viešpas, prašančiam Pauliau duok, norinčiu iš tavęs nenusigręžk. tą ir pabandysim padaryti šį vakarą. Šiandien daug meldžiausi, kaip sakant, galvodamas, ką čia tokio nuostabaus jums šiandieną atnešus va čia į mūsų nuostabų miestą Klaipėdą. Ir pats nuostabiausias dalykas, tai ką galime atnešti, tai yra gyvo Jėzų. Nes kaip Kristus mūsų prašė, žinote, Kristus jis tai draugų prašė, o šiaip jisai įsakė, po prisikėlimo savo apaštalams sako, eikite į visą pasaulį ir skelbkite gerąją naujieną. Graikiškai tai skamba evangelijom. Dar kitaip galima išversti džiugiąją naujieną. Jėzus mūsų nekvietė skelbti tik informacijos apie krikščionybę. Jisai siuntė apaštalus, kad papasakotų savo gyvenimo liudijimus tiems, kurie Jėzaus nepažįsta, tam, kad visi būtų išgelbėti. Už tai viešpats pažadėjo. Jūs, kurie tai darysite, kurie eisite skelbti evangelijos, jūs lydės stebuklingi ženklai. Jumis lydės išgydymai, demonų išvarimai, stebuklų darimas ir visa tai, kas yra surašyta evangelijose, šventajame rašte. Ir kaip sako, Jėzus sako, jūs darysite darbus, kuriuos aš dariau ir dar didesnių. Tai mane labai guodžia, tai mane įkvėpė, nes Biblijoje parašyta, dangus ir žemė praeis, mano žodžiai nepraeis. Todėl aš kažkaip visiškai ramus šiandien kalbėti jūsų akivaizdoje ir ramus dėl to, kad šiandien nebejoju esu tarnystėj, kurią viešpas mane siuntė, kad patarnaučiau šventai dvasiai, patarnaučiau viešpačiui Jėzui Kristui, kuris gyvena kiekviename iš jūsų. Ir jeigu jūsų tarpe šiandien yra tie, kurie jaučiatės mažutėliai, o tai reiškia mažutėliai yra kiekvienas iš jūsų, kurie, pavyzdžiui, turite kokią nors ligą. Tai labai tau pasisekė, nes viešpats sako, atėjau pas ligonius, ne pas sveikuosius. Taigi, sveiki visi ligoniai, fiziniai, psichiniai, moraliniai, kokie tik norit. Šiandien Jėzus yra atėjęs mūsų tarpe, jis atėjo dėl jūsų ir jūs esate tie mažutėliai. Jeigu jūsų tarpe yra nusidėjėliai, kurie dar nebuvote išpažinties, arba galbūt ruošiatės jai, arba kurie galbūt dar nežinote, kad esate nusidėjėliai, bet jūs nieko prieš būti tais, kad jumis Kristus nuteisintų, jums taip pat irgi labai pasisekė, jūs esate čia ir aš manau, viešpas kažką yra sugalvojęs. Taigi mūsų tema labai tokia paprasta, konkreti, aš ją dabar užrašysiu, jinai vadinasi metanoja, sėkmės faktorius. Aš užrašysiu pradžiai žodelį metanoja. Noja. Čia dabar bus toksai kodinis mūsų šio vakaro biblinės katechezės žodis ir jūs paskui jį labai gerai įsiminsite. Ir parašysiu, jis reiškia
sėkmės faktorius. Kodėl? Taigi tema yra užrašyta, manau, kad su kamerom jie arčiau pritrauks, taip kad bus galima, kas nebuvot, kas norėsite, jeigu užmiršit, manau, kad Virginija pasirūpins, kad tai atsirastų jums prieinamo internetinį erdvėje, kažkur YouTube, nežinau, kur ten įtalpins, tai galėsit visą tai dar kartą pasižiūrėsit, galėsit prisiminti. Taigi, kaip aš jau minėjau, labai rūpinausi, ką nors iš Viešpaties jums atvežti šį vakarą tokio, kas tikrai, sudrebintų tavo gyvenimą. Ir vienas iš tokių galimybių tai šis markeris. Pasistengiau jį užmaskuoti, kad jisai nesiskirtų iš tų, kuriuos jūs galite rasti prekybos centruose ar kažkur tai kanceliarinėse, bet šis markeris turi vieną savybę. Dabar visą tai, ką aš užrašysiu ant šito balto popieriaus, ant tos lentos, visą tai išsipildys. Kadangi jūsų šį vakarą yra gan daug, nemažai, tai galima bus tik tai po vieną jūsų svajonę, troškimą, bet, kaip sakant, jau būkite pakankamai drąsūs su fantazija mane ir galite drąsiai pasakyti savo svajonę, kažkokią tai. Bet kadangi, kaip aš jau minėjau, jūsų daug, negalėsiu jūsų daug užrašyti, bet tik tai galiu užrašyti vieną. Ir galbūt kažkas norėtumėt, kad čia labai daug būtų, paskui bus galima mūsų katechezės pabaigoje, kad laiko neužtempt, nes šiandien mes labai tada įsitęsim, jeigu tai bus, aš maždaug kokie, keletą, kiek mes pirmuosius užrašysim, paskui kiekvienas galėsit prieiti su juo ir dar kamputį užrašyti savo svajonę. Ir tai nėra triukas, aš nesu kažkoks tai magas ir tuos žodžius, kuriuos aš jums sakau, už juos aš turėsiu atsakyti prieš Dievą. Todėl tie, kas abejojat, kad čia aš dabar apgausiu arba dar ką nors, galite tai trinti arba siųskite pretenzijas visagalim Dievui, Tėvui, Sūnui ir Šventai Dvasiai, kurie pasakė, ko tik paprašysite dangiškojo Tėvo mano vardu, aš jums suteiksiu. Ir kita vieta, kiekvienas, kuris tiki, bus išganytas ir ko tik tai prašote Viešpatį ir tikitės, kad gausit, jūs gausit. Ir priešingai, sako, kiekvienas, kuris ko nors prašo iš Dievo ir abejoja, kad gaus, tai nieko ir negaus. Maždaug esam šitoje vietoje maždaug aišku. Tai gal tada ir pradėkim. Visiškai laisvai galite spontaniškai kelkite ranką ir po vieną ištarsit garsiai ir aš paskui užrašysiu. Jūsų svajonė. Tegul tai tampa pirmą kartą gyvenime toksai dalykas. Nebejoju taip pat, kad jūs savo svajonių tikrai turit. Jūs esat pakankamai brandus žmonės, fantazija jūsų pakankamai dirba. Taip kad pabandykite, jeigu gal kažkas tai pirmą kartą tu tokį šansą turi, kad tavo svajonė dabar bus užrašyta ir jinai taps realybė. Važiuojam. Pirmas. Geros sveikatos, ne? Gerai, prašom iš karto sveikatos. Sveikatos. Reiškia, geros sveikatos, ar ne? Gerai. Parašysim geros sveikatos. Gerai. Toliau, iš eilės matau, gerai. Toliau. Ramybės. Rašom, ramybės. Ramybės. Budrios ramybės Viešpatie. Gerai, ramybės. Ne, budrios. Gerai, gerai. Gerai, budrios ramybės, gerai, budrios. Budrios ramybės Viešpatyje, gerai, konkretinam. Tai kadangi jūs nebūtumėt patys išskirtiniai, iškart matau kelia rankas. Gerai, pradžio taip, viduryje vaikas. Atgauti namą, gerai. Atgauti namą. Tvarkoj. Atgauti namą. Gerai. Toliau einam, kylam truputį aukščiau. Išminties. Išminties.
Gerai. Gerai, toliau Saulius. Vienybės ir tarpusavėlis. Gerai, vienybė. Vienybės ir tarpusavėlis. Ir tarpusavio meilės. Gerai. Gerai. Kam? Dievo palaimo šeimai. Gerai. Šeimai. Jeigu kažkors matot, kad jūsų atitinka šitą kažkieno tai norą, sakykit, aš irgi taip pat pritariu, tada aš pridėsim netgi lasdelę, reiškia, du tokie prašymai. Toliau. Dabar taip pašokinėsim iš šoną. Puikaus regėjimo, gerai. Puikaus regėjimo. Gerai. Tai dabar taip, visi tie, kurie su, bežinau, tai matot, dėmesio, galima tik tai vieną norą šiandien akciją. Tai reiškia vieną norą, tai jeigu jūs pakelsite, tai jūs tada antrą kartą jau negalėsit paprašyti. Šis iki. Dabar visi, kurie norėtumėt, kas esate trumparegiai arba toliaregiai, galite pakelti rankas. Tvarkoje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gerai. Dauguma. Rašau regėjimo. Dauguma. Gerai. Dauguma. Rašom. Tvarkoje. Dabar dar čia. Gerai. Laurinas. Atrasti savo pašaukimą. Gerai. Atrasti savo pašaukimą. Gerai. Gerai, dabar taip, dar. Prie to pašaukimų. Kas čia dar, kas sureiškia pašaukimais? Rankų miškas. Gerai. Atrasti savo pašaukimą. Gerai, irgi daug, parašysiu daug. Viešpas atsirinks. Tvarkoj. Gerai. Dabar gerai. Nori kelionės į Izraelį. Kelionė į Izraelį, gerai. Kelionės, kiek reiškia kelionės į Izraelį? Irgi viešpas atsirinks, tvaru. Kelionės į Izraelį. Gerai, daug, parašysiu daug, viešpas atsirinks. Toliau, dabar, tu viskas, tu savo išsakei. Jau tu savo išsakei, tavo, reiškia, baigėsi. Jau tavo užrašiau. Dabar ten pačiam gale vyras, taip, garsiai. Kaip sako? Išminties piniginiuose reikaluose, gerai. Išminties piniginiuose reikaluose. Gerai, toliau, dar vienas vyriškis. Mylėkime vyrus, nes jų yra nedaug pasaulyje. Toliau, tavo. Dėmesio. Matyti realybę, gerai. Čia prie tų regėjimo, taip kad. Matyti realybę. Gerai. Dabar, jūs jau sakėt, ar dar ne? Nu gerai, leidžiam iš karto šansas. Išgydymo. Gerai, sūnui išgydymo, taip, gerai. Išgydymo sūnui. Dėl išgydymo noriu, kad pakeltumėt rankas irgi, kam reikia dar išgydymo, ar savo patiems, ar savo vaikams. Gerai, parašau viešpatie, daug. Gerai. Gerai. Gerai, prašau. Gerai, kelkite ranką. Nu, ištarkite žodį. Gerai, artimų atsivertimų malonės toj. Artimųjų atsivertimo malonės. Taip pat aš tai į patį gal dalę, taip. Išmokti mylėti, gerai, išmokti mylėti. Mylėti viešpatį ir savo artimą. Gerai. Dabar
tada dar ten iš ano kampo niekas dar, prašom, ištarkit žodį. Išsilaisvinti nuo priklausomybių, gerai. Ar čia tave asmeniškai, ar žmonės visas? Gerai. Išlaisvinti iš priklausomybių, rašau. Tai gerai, iš priklausomybių. Nu gerai, tvarku, aš matau, kad jau maždaug artėjom į pabaigą. Dabar tie, kas išlaisvinti iš priklausomybių, jeigu jūsų tarp yra alkoholikų, narkomanų, dar kažko, azartiniai lošimai, pakelkite rankas, aš noriu matyti, irgi, ar yra daug, kurie norit, kad jūsų išlaisvintų iš priklausomybių. Puiku, rašom daug. Gerai, dabar vieno paprasto, dabar taip yra. Kadangi dabar aš turiu biškį pasilikti savo vietos, kad jūs matytumėt, kas čia bus toliau, man dabar dar turite vieną svajonę norą, kurio čia nėra. Ir aš vis laukiau ir neišgirdau. Ir kažkaip tai be šito noro faktiškai rodo, kad jūsų fantazija nėra labai. Nu, noriu išgirsti vieno noro, kurio tikrai neužrašėm. Gerai, kas? Kažkas prašo milijono. Milijono nori. Žiūrėkit, čia žiūrėkit, dar netas. Va, ar galima kas? Būti laimingu, laimės. Paskui jūs suprasit, kad mes turim daug milijonierių nelaimingų ir kurie paskui žudosi. Bet laimės, va, matot, kiek daug dirbom, ačiū Dievui. Aš jau tą laikiausi savo, būčiau aš parašęs laimės. Būtent, būti laimingu, taip? Būti laimingu ir sakote dėkingu, gerai. Laimingu. Ir dėkingu. Gerai. Dėkingu. Dabar puiku. Štai mes turim tokią svajonių meniu ir nebejoju, kad jeigu dabar šitą katechezę baigtus ateitų visiškai kiti žmonės ir dar kiti, aš manau, kad daugiau mažiau kaip jūs ir pakeldavot visi nemažai rankas dėl to dalyko, dėl to, manau, kad mes prašytum tikrai labai daug ir greičiausiai, jeigu jūs paklaustumėt jūsų tėvelių, čia aišku didžioji dauguma esat brandaus amžiaus, jūsų senelių, močiučių, kokios buvo jų svajonės. Paprastai matytumėt, jie kažkas panašaus buvo. Ir taip mes daug galim tikrai sužinoti, kad žmonės, kurie turi savo svajonės prašymus, mes jų tikrai turim, Dievas pakankamai duoda išminties, norėti ir trokšti. Ir pastebėsit, kad bet aš girdėjau mano tėčio ir mamos svajonę, bet, pavyzdžiui, jinai neišsipildė. Kiek daugybė sąraše šitam esančių svajonių neišsipildė. Ir mes kartais nusimenam, kad kažkas čia netaip yra. Aš jums pasakysiu iš savo praktikos, man tikrai atsibodo, bet žinau, kad turiu būti kantrus, nes plus dar esu šitą abitą užsivilkęs, todėl kantrybė yra dorybė. Kodėl jau tiek metų, kaip Lietuva laisva ir mes nematom tokių galingų stebuklų, kurie buvo pirmaisiais krikščionybės amžiais. Pavyzdžiui, man tikrai gila daug tokių klausimų, ką mes Dievo žodžio nepažįstam. Patikėkit manim, intelektualiniu požiūriu mes esam, ko gero, labiausiai pasikaušiusi lietuvių, o gal net ir, imsim globalinių atžvilgių, pasikaustę labiausiai globalinių atžvilgių karta, visuomenė, turintis naujausius atradimus apie Bibliją, apie Dievo žodį, apie mokslą. Kokį tik norit, jeigu lystumėt į atomų, į tą mini kosmosą ar į makro kosmosą į žvaigždės, mes esam tikrai taip apdovanoti žiniomis. Ir turėtų daug kas suveikti, bet kažkas yra, nesuveikia. Svajonės turėtų suveikti 2x2, turėtų būti 4, meta 3,9. Ar ne?
2 kart 2 turėtų būti 4, meta 5,2, ar ne? Ir daug tokių panašių dalykų, netgi patys geriausi kompiuteriai kažkokią paklaidėlę metą. Turiu čia tokį laikrodį, galvoju, jis tikrai elektroninis, jau tiek metų turiu, jis pastoviai skuba į priekį. Man jis labai patinka, nes neleidžia man vėluoti. Taigi, štai mes turime tokią realybę. Ir dabar pabandysim atrasti atsakymą, kodėl mūsų tėvai, galbūt net ir jūs, kurie esate tikintis ir esate dori žmonės, geriečiai, pažįstate Jėzų Kristų, meldžiatės ir tavo gyvenime dėl kažkokių priežasčių, kas čia dabar yra, kažkas nevyksta. Kodėl pavyzdžiui, nežinau, taip norėjau puikaus regėjimo, ten kažko tai neturiu, noriu išminties, kažkas nevyksta, ypatingai jautrios temos, kai mes matome tėvelius, mamas matančius savo vaikus, sergančius ir, padėtis be išeities. Ir kada netgi būna taip, kad atrodo meldėmės, netgi bažnyčia meldėsi ir tas vaikutis neišgyjo. Žmona, vyras neišgyjo, kadangi patarnauju onkologiniams ligonėms ir pasakysiu daug tų, kurie ir neišgyja. Aišku, tie, kurie susidėję su krikščionimis, tai kaip sakė Aldutė, mūsų onkocentro direktorė, sako, netgi tie mūsų kieti gydytojai, kurie atrodo, tikrai jie daug ką žino, sako, jūs kažkokie užsikonservavę, berods pacitavau, ne? Nemiršta nors tu galas. Aš manau, gal jų svajonėse būtų parašyti, kad jie greičiau. Bet taip nėra. Viešpats neleidžia dėti taško gydytojo mokslui žmonėms, nes taškus gyvenime dėlioja Dievas. Čia su manim sutinkat, ar ne? Puiku. Gerai, kad toliau nesiplėsti, važiuojam. Dabar nupaišysiu vieną tokį paprastą dalyką. Kai kas, žinau, esate matę tą piešinuką, todėl aš visiškai nebijau, kad jūs ir pasikartuosiu tam tikrus dalykus, bet dabar kai ką išvysit. Štai taip. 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 Nupaišiau burę. Tu nejudėk man čia. Sekantį kartą priklijuokit lentą, kad nepabėgtų. Gerai. Štai dabar čia nupaišysim dar kai ką. Jo, suprasit, kad yra. Laurinė, taip. Puiku. Palaikykit man, ne, kad jinai nejudėtų. Va, ruach, matot, burė, iš karto matot burę, puiku. Jo, palaikykit, gerai. Man bus kažkaip gražiau piešti, arba pritaisykite ten kažkaip tai. Va. Puiku. Va. Nupaišykime, štai, man tos bangelės tokios eina, žinai, gražiai. Čia puiku, puiku, puiku. Štai stiebas. Imkim, inkariuks tegul būna. Va. Aš matot, aš vaikystėje labai mėgdavau piešti. Ir vat, man kažkas iš vaikystės liko. Puiku. Čia vėliavikė, nupaišysim, kad būtų aišku. Štai dabar, jeigu šiek tiek matote pakankamai gerai, paskui, manau, su kamerom galėsit tą piešiniuką pritraukti. Dabar aš nupaišysiu, kokią kažkas norėt pamatyti, kaip atrodo realybė. Žiūrėkit. Čia yra tėvas šeimoje, kuris irkluoja. Nupaišysiu irklų dabar. Va, irklai. Antrą ranką irkluoja. Čia dabar nupaišysiu motiną, nes Dievas sukūrė žmogų kaip vyrą ir moterį, kuri taip pat irkluoja. Irgi irkluoja. Va. Ir čia nupaišysim tave, vaikas, kuris dar neirkluoja, bet žiūri, ką daro mama. Štai, dabar nupaišysiu mamos akis, vyras visuomet žiūri į žmoną, žmona vadovauja paradui ir sako, kur vyras turi pasukti. Gerai. Tai va, štai turim tokį vaizdelį. Tai yra realybės paveikslas pasaulyje, kuris kovoja, svajoja, taip kaip ir jūs, ir mato, kad kažkas netvarkoja. Ir dabar štai čia yra toks
Dabar grįšiu prie mūsų šitos būrės. Ir jūs, kurie mokėtės elementariausias žinias mokykloje įgyjote, mokėtės, suprantat, veikia fizikos tam tikri dėsniai. Ir matote, šita valtis, jinai irkluojama štai dviejų suaugusių žmonių, jinai juda per vandenį. Čia yra įvaizdis tai, apie ką kalbama ir Evangelijose. Pats Jėzus sako, jisai, kai kalbėdavo apie dangaus karalystę, kalbėdavo palyginimus ir be palyginimų nekalbėdavo. Štai čia yra palyginimas apie šį pasaulį ir amžiną gyvenimą, kaip Dievas yra sukūręs. Aš čia tikrai nieko naujo tikrai nesukūriu, aš tik tai pertransliuoju kitų išmintingesnių už mane, kaip tai atrodo. Ir mes visi turime iš taško A, kai gimėme, nuplaukti į tašką B, tai reiškia į amžiną gyvenimą, į dangaus karalystę. Dabar žmonės, jie turi valtį, ta valtis, imkim, yra visuomenė, valstybė, mes reiškia, gėduojam šitą giesmę, tegul tavo valdžia Dieve būna Lietuvoje, Klaipėdoje ir taip toliau. Imkim, mažytė ląstelė visos žmonijos yra šeima. Čia yra šeimos valtis. Šeimos valtyje tėveliai, jie turi savo svajonę. Jie myli vienas kitą ir taip toliau. Ir ką? Jie suauga, iš jų meilės štai gimsta šitas trečias vaikis, paskui jų čia būna ir dar daugiau, žiūrit, kiekam Dievas davė, bet jie stengiasi, jie irkluoja per gyvenimą. Paprastai mes esame tokie, mes vaikai, kai žiūrėjome į tėvų gyvenimą, mes sakėm, nu žinai, taip kaip tu, aš tikrai nesiruošiu dirbti. Ar galim būtų, pakelkit rankas čia, kurie sėdite šitoj auditorijai, kurie norėtumėt atkartoti jūsų tėvelių nugyventą gyvenimą. Noriu matyti rankų mišką. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Jūsų tikrai yra, nežinau kiek, bet atrodo daug. Gal 7. Žiūrėkite, tikrai nedaug iš jūsų pakėlėte ranką, kurie buvot susižavėję ir tikrai norėtumėt nugyventi, kaip jūsų tėveliai nugyveno. Vadinasi, norėtumėt taip pat svajoti ir kad taip svajonės pildytųsi kaip jūsų tėčio ar mūsų. Bet didžioji dauguma, aš matau, rankų nepakėlė. Aš taip pat nepakėliau rankos. Kad ir kaip mano šeima būtų garbinga, apie mano tėtį yra parašytos knygos, jisai kovojo už Lietuvos laisvę, gal duos Dievas kas nors pastatys apie filmą. Mano mama buvo garbinga mokytoja, nugyveno sąžiningą gyvenimą, tai tikrai neturi prie ko prisikabinti. Ir vis dėlto, taip kaip jie gyveno, aš nenorėčiau. Ir aš mačiau, kaip jie vargo. Taip pat aš, būdamas vaikas, girdėjau savo tėvelių svajones. Jie norėjo ir turėti ir namą, norėjo ir galbūt automobilį turėti, norėjo turėti skalbimo mašiną ar dar ko nors. Čia būtų galima surašyti jų svajones ir tikrai, ko gero, į tą būrę netilptų. Bet žiūrėkite, koks yra didelis. Kuo daugiau svajonių, tuo būrė didesnė. Jūs sutinkat su manimi, ne? Dėl to aš būčiau, mums grinai dėl žinai vietos. Ir dabar čia vyksta reiškinys. Jie labai yra rimti žmonės. Jie yra realistai, nes gyvenimas tai priverčia. Kol buvote vaikai, buvote tokie, buvote drąsus, jūs galėjot pasvajoti, pavyzdžiui, mano pirmoji svajonė buvo būti kosmonautu, tai tikriausiai dar jo būsiu. Paskiau, kuo aš reiškia labiau augau, mano svajonės konkretizavosi, aišku, labai tai darė įtaką, kokį filmuką per televiziją tada rodydavo. Paskiau nusileidau nuo kosmonautų iki lakūnų, paskiau tankistų. Galiausiai žinau, kad labai patiko šiukšlių mašina, šiukšlių vairuotojų. Galiausiai, kai mama susirgo nervų liga, nusprendžiau, kad būsiu nervų gydytoju. Tapau kunigu, kažkas panašaus. Taigi va, priklausė kiek buvo, o kai jau suaugau, tikrai apie kosmosą, nebelabai svajojau. O šiandien, kai pradėjau skaityti Bibliją, Viešpats sako, o aš tavo svajonės prisimenu, Pauliau. Pasirodo, Dievas mano svajonių, kai aš buvau drąsus svajoti, jis neužmiršo, aš užmiršau. Bet čia apie tai truputį vėliau. Štai mes turime tokį vaizdelį. Ir dabar čia veikia vienas fizikos dėsnis. Žiūrėkite, kuo daugiau tėveliai irkluoja valtį, kuri turi štai šitą būrę, tuo joms yra sunkiau vairuoti.
Tai yra sunkiau irkluoti, kadangi koks veiksmas vyksta. Šita burė, jinai veikia kaip stabdis. Ir aš mačiau, kad jie vargsta vargelį ir galo nėra, tada tik laimingas tėvas buvo, kai pabūdavo už stalo. Paprastai vyrų pasaulyje, vyrai va šitaip, kurie bando irkluoti per gyvenimą visom savo pastangom, jie iš nevilties pradeda gerti, nes, žinot, ir nebūnant ypatingai kažkokiu išmintingu, tikrai tu pavargtum, kai turi didžiulį meniu savo svajonių ir jos tave stabdo, jos tave dusina, svajonės, kaip tai gali būti. Turėtų būti atvirkščiai, svajonės, kurios yra duotos mums blaivas protas, evangelija, mes netgi žinome, ką reikia svajoti. Mums Viešpats netgi patarė ir vis dėlto mes matome, kad kuo daugiau aš irkluoju, žinai, tuo, žinokit, padėtis nesikeičia. Šiais laikais protingi tėveliai, gudrus, bet neišmintingi tėveliai, suprato vieną paprastą dalyką – reikia užsidirbti pinigų. Ir kai kas nuvyko į Angliją, Ameriką, užsidirbo pinigėlių, sunkiai dirbo ir nusipirko variklį. Ir manė, kad jų valtis greičiau važiuos, bet atsitiko tas pats. Visiškai nepriklausoma, kad variklis atrodo padidėjo, daugiau įsigijom prekių, daugiau ekonominio galingumo, o vis tiek kažkas stabdo, visą mano gyvenimą stabdo, kadangi kuo didesnis greitis valtis, tuo burė veikia atsilenkia į priešingą pusę ir veikia kaip stabdis. Matėt, kaip leidžiasi reaktyviniai lėktuvai ant lėktuvnešio arba jie išmeta parašiutus, jie išmeta burės, jūs galite, kokia tai jėga yra. Taigi, pasirodo, mūsų svajonės ir troškimai mums veikia kaip mūsų žlugdantis elementas. Ir nebėra to džiaugsmo. Kame problema? O problema yra tokia. Dabar aš perskaitysiu kelias Evangelijos ir Švento rašto vietas ir jūs įsitikinsite. Mato Evangelija, 3 skyrius, nuo 1 iki 2 eilutės. Anomis dienomis pasirodė Jonas Krikštytojas, jis skelbė Judėjos dykumoje, atsiverskite, nes prisiartino dangaus karalystė. Toliau jisai, matydamas, kaip minios žydų ir kitų žmonių eina pasikrikštytis ir matydamas, kad daug kas bando čia sugudrauti, jisai netgi susinervinęs Jonas Krikštytojas vėl priminė: angių išperos, kas jūs pamokė bėgti nuo besiartinančios rūstybės, kas jūs pamokė taip irkluoti ir užsidėti netgi variklius ant savo gyvenimo valčių, duokite atsivertimo liudijančių vaisių. Vėl sako, mielieji, nematau atsivertimo. Štai Jėzus Kristus, jo pusbrolis, jis ateina irgi atstovi visos dienos karštį, kad sulauktų eilutėje, kol jį pakrikštys Jonas Krikštytojas. Jėzus panardinamas į Jordano vandenis iškyla, nusileidžia šventoji dvasia it balandis ant jo, o štai balsas iš dangaus patvirtina, šis yra mano mylimas sūnus, kuriuo aš geriuosi. Ir štai toks įkvėptas Jėzus, šventosios dvasios, ką jis daro, jį šventoji dvasia nuveda į dykumą, ten jisai susikauna su šėtonu ir tada jisai padaro knockdowną, tada šėtonui senai gyvatei, grįžta į savo namus ir kai tik tai ateina į šventyklą, jisai pirmiausiai, jo pirmas pamokslas, jau kas nors nesate girdėję, kaip skambėjo pirmas Jėzus pamokslo, tuomet aš jums galiu pacituoti labai trumpai. Tas pats Mato Evangelijų 4 skyrius, 17 eilutė. Ten yra parašyta: nuo to meto Jėzus ėmė skelbti, atsiverskite, nes prisiartino dangaus karalystė. Atrodo, kad jisai girdėjo Joną Krikštytoją ir jisai palaiko savo pusbrolį, sako, aš sutinku, jis sako lygiai tą patį. Ir dabar tą žodelį atsiverskite, jūs galite skaityti visas Evangelijas ir matysite daugybę Jėzaus pamokslų. Jie visi kalba atsiverskite, atsiverskite ir dar kartą atsiverskite. Jeigu jūs atsiversite paskutinį mūsų Biblijos
puslapį Apreiškimas Jonui ir ten matysite, kad, pavyzdžiui, paskutinių laikų bažnyčiai, kada tas angelas apreiškė Laodikėjos bažnyčiai, sako, štai sako, kadangi tu esi drungnas, nei karštas, nei šaltas, aš išspjausiu tave iš savo burnos. Tu sakai, kad esu turtingas, pralobęs, nieko nebestokoju, o nežinai, kad esi skurdžius, apgailėtinas, beturtis, aklas ir plikas. Ir jisai po to primena, kad sako, aš baru ir ugdau tuos, kuriuos myliu, dėmesio, Dievas tave myli, tad būk uolus ir, ką pasakė, atsiversk. Supratot, aš galėčiau cituoti dar visą valandą, bet manau, to daryti nereikia, jūs supratot. Štai apie ką čia mes kalbam, kodėl jie taip visi užsikabino už to, atsiverskite. Graikų kalboje tas žodis atsiverskite reiškia, jeigu jūs paskaitysite originalo kalbą, yra metanoja. Visai akcentuoja metanoja, metanoja, tai nekeičia esmės. Pagrindas šito žodžio metanoja yra daug galingesnis, stipresnis negu tai, kas yra parašyta lietuvių kalboje šitoj Biblijoje. Ir Biblija, žinokite, lietuvių kalboje su vertimu turi tą trūkumą, kadangi vertėjai, jie nesutarė, vieni truputį taip, kiti taip, visiškai nesvarbu, kaip tu ten lietuvišką formą pritaikysi, reikalinga vis tiek turėti prieš save originalą. Ir štai ką reiškia metanoja. Metanoja tai reiškia, pirmiausiai dalykas, kaip ir parašyta, atsiversti. Toliau, tas pats žodis turi pakeisti mąstymą. Pakeisti mąstymą. Tas pats žodis reiškia pakeisti žiūrėjimo kryptį. Kažkas, sakėt, kėlėt ranką su regėjimu kažkam tvarkoj? Pakeisti žiūrėjimo kryptį. Pakeisti mąstymą, žiūrėjimo kryptį. Žiūrėjimo kryptį. Ne tik tai pakeisti žiūrėjimo kryptį, pakeisti ėjimo kryptį. Taip pat rašysim ėjimo kryptį. Pakeisti irgi. Ir čia būtų galima dar pridėti visą beveik kaip Mendelėjevo lenteliai, ką reiškia tas vienas žodis. Panašiai kaip žodis Biblijoje meilė, tai nėra tas pats, kas yra lietuviškai meilė. Čia irgi tie, kurie skaito, šiek tiek domitės, aš čia nieko naujo nepasakau. Taigi, dabar esam prie metanojos. Štai yra sąlyga, reiškia, atsiverskite, nes prisiartino dangaus karalystė. Vat štai ką aš dabar norėjau parašyti va čia. Žinote, kas įvyks dangaus karalystėje? Dangaus karalystė kas yra? Pilnatvė visų jūsų troškimų ir laimės išsipildymų. Jūs šito dalyku ar sutinkat su manim? Kas yra dangus, ar ne? Dangus tai yra būsena, kur tu būsi tobulai ir dar kartą tobulai, laimingas, tau nieko netruks. Visą tai tu gausi. Bet vieną sąlygą, dovanokit, metanoja. Jūs tikriausiai pastebėjot, kas su manim bendraujat, aš tai jau maždaug gal kokie jau greitai bus 10 metų, nešioju štai tą apyrankę su rodiklėm. Čia parašyta Camino de Santiago. Tai nėra tai, kad aš galbūt, kaip sakant, apsirgau mados šauksmais arba suvaikėjau, nes paprastai vaikai, paaugliukai nešioja tą apyrankę. Aš šią apyrankę nešioju dėl tos pačios priežasties, kad, kaip sako apaštalas Paulius, kad kitus mokydamas pats nebūčiau atmestinas. Man ši apyrankė kiekvieną rytą primena, Pauliau, šiandieną turi pakeisti žiūrėjimo kryptį. Ir ką aš darau? Štai šitą apyrankę, aš ją stengiuosi kasdien padaryti taip. Jo šitaip dabar keisiu į tą pusę. Laukiau to momento, atverčiau, matot, rodiklikė keičiasi. Štai aš padariau, pakeičiau žiūrėjimo kryptį, o tai reiškia, kad tais keliais, kuriais aš vaikščiau vakar ir tuos kelius, kuriuos
kuriuos man Dievas laimino. Tikrai vakar buvo Dievo valia eiti, pavyzdžiui, į onkologinio ligoninę 3 korpusą, į 4 palatą. Arba tenais kokie 5-6. Šiandien Viešpats sako, Pauliau, atsiversk, šiandien tu neisi į ligoninę, šiandien keliausi į Verdenės mokyklą. Ten bus 3 klasės 7-okų kovinių. Ne tik tai tie, kurie gimė kovo mėnesį, bet kovinių jie kieti, tie vyrukai ir mergaičiukės. Sako, ten tu jiems kalbėsi. Ir jeigu aš esu užsispyręs kaip ožys, aš neklausau Viešpaties, ką jis man sako, šiandien keiti kryptį, šitie vaikai nebūtų išgirdę geriosios naujienos. Kitą dieną aš jau noriu vėl eiti į onkologinę ligoninę, Viešpats sako, Pauliau, rytoj važiuoji į zoną, į Pravieniškes. Ten kalbėsi jiems. Bet sakau čia, ramiai, aš pasirūpinsiu. Matot, mano planuose yra vienas dalykas, bet jeigu aš esu jautrus Dievo žodžiui, esu, kaip sako Jėzus, jis sako, tapo klusnus tėvui iki mirties, iki kryžiaus mirties, visiškai nepriklausomai mano išminties, mano sumanumų, kaip man atrodo, savo atrodymus pasilaikyk savo, Viešpats sako. Aš noriu, kad tu keistum mąstymą tada, kai aš tau pasakau. Va čia yra lankstumas, čia yra gyvybė. Ir dabar žiūrėkite, atsiverskite ir tikėkite Evangeliją. Taigi, aš turiu keisti tą kryptį. Dabar žiūrėkite, kaip tai atrodys štai čia. Bet dar prieš tai aš noriu tą paaiškinti, kaip hebrajai, žydai supranta tą žodį. Berods metanoja hebrajiškai, jeigu čia, aš matau, yra tie, kurie esat pastoriai, jeigu aš nesuklysiu, lyg tai čiuva, kažkaip sako čiuva, lyg tai hebrajų kalboj, metanoja. Žinote, ką reiškia žydui atsiversti, kada kalba Jonas Krikštytojas ten šaukė prie Jordano, jisai nereikė graikiškai metanoja, jos būtų niekas nesupratęs, jisai reikia čiuva. Reiškia, žydukai atsiverskite, žinokite, žydas yra labai labai praktiškas. Taip pat paaiškinsiu, kaip vyksta pas žydukus atsiversti. Ir jeigu žiūrės šios tautos broliai seserys, aš manau, jie nesutiks, jeigu aš kažkur nepataikysiu, bet man, kada aiškino, tai reiškia, vyksta taip. Kada žydukas gimsta, Dievo tautos sūnus arba dukra, jisai gimsta, reiškia, atsisukęs į Dievą. Kaip ir maži vaikai, jie viskom tiki. Ir jeigu tėvelis pasakė, kad Dievas yra Jahvė, jis tom tiki. Jie mokosi visą kitą, bet po to, kuo tampa turtingesnis, kuo tampa gudresnis, jisai galvytę pradeda sukinėti ir po truputėlį, kuo daugiau pinigų atsiranda, jisai, reiškia, keičia nuo Dievo kryptį, savo galvą žiūri, galimybės. Ir kas atsitika? Reiškia, žydukas, kuris eina į Dievą, atsuka Dievui nugarą. Ir tada jisai, žiūrėkite, čia yra tas pats su mumis. Kuo turiu daugiau galimybių, kuo turiu daugiau pinigų, užėmu tam tikras pareigas, dabar kažkas iš jūsų laimėsit Klaipėdos partijos rinkimus, kažkas tapsit ministrais. Žiūrėkite, kuo daugiau valdžios, kuo daugiau pinigų, tuo labiau Dievui atsukat nugarą. Ir ką jis pradeda daryti? Tu pradedi tapti Dievu. Ir tada tu eini nuo Dievo, nugarą jam atsikęs, tolsti nuo Dievo ir tada Viešpats turi tau užtrumpinti, pastatyti kelio ženklą su stulpu, į kurį tu trukteltum su galva. Bum! Žydų tautos broliai ir seseris, jie yra mums lietuviai pavyzdys. Kadangi nesu girdėjęs, kad žydukas prieėjęs atsimušęs su galva į sieną jo kelyje, jisai su galva tą sieną stengiasi pramušti, nors jie taip ir meldžiasi, matėt, prie raudų sienos, bet ten skylių nėra. Galit nuvažiuoti ir patikrinti. Kas čia norėjot nuvažiuosit, jūs tikrai nuvažiuosit į Izraelį, galėsite įsitikinti. Jie suprato, kad jeigu yra siena, tai sako, kažkas netvarkoj. Ir jisai, vietoj to, kad pramuštų galvą taip, kaip lietuviai daro, mes vis tiek nugalėsim. Ne, toks yra, mes nugalėsim. Bandyk. Jisai daro, ir tada supranta, kad kažkas netvarkoj, sako, kažkas netvarkoj, Dieve, kur tu? Čia siena. Jis tada, čia tas reiškinys. Žydukas supratęs, kad jisai atsidūrė akligatvį. Reiškia, klausia, kur yra Dievas, Dievo nėra, jis mušasi į krūtinę. O tas veiksmas yra.
Matot, dabar kalbu dėl to, kad yra procesas atsivertimas. Jisai daro žingsnį atgal ir grįžta pas Viešpatį. Štai apie ką kalba Jonas Krikštytojas, apie ką kalba Jėzus. Sugrįžk atgal. Visos psalmės, išminties literatūra, čia galėčiau vėl skaityti, jūs įsitikinsit, kad Dievas per visą išganimo istoriją štai žaidė su mumis šitą žaidimą. Kai tik tai palaimina Dievo tautą, Dievas savo ranką, žiūrėkite, ir Dovydas, ir Saliamonas, kai tik tai gavo valdžias, taip ir prasidėjo nesąmonės. Ir viskas sugadindavo. Dabar keliaujam čia, Viešpats sako, atsiverskite ir tikėkite Evangeliją. Dabar tai, kad tau ir man atsivertimo procesas yra tikrai žinomas, aš jums dabar duosiu pavyzdį, jūs tikrai jį suprasit. Ir jeigu jūs neatsiversite, ką sako Biblija, jeigu jūs neatsiversite, visi pražūsit. Ir dabar štai rodau filmuką. Įsijungiam vaizduotę. Skrisiu lapkričio mėnesį į Londoną ir žinau, ten manęs laukia siurprizas. Tie, kurie buvote Anglijoje, Airijoje, tikriausiai, kai nuskridot, jūs išlipote iš lėktuvo, kai aš išlipau Bristolyje iš Kauno atskridęs. Tik tai žengiau iš oro uosto, išėjau iš to, priešais mane pėsčiųjų perėja ir žinote, aš turiu nuvažiuoti iš oro uosto iki Manhedo, kad aš galėčiau aplankyti savo draugus ir aš turiu sulaukti autobuso arba taksi. Jeigu aš būsiu užsispyręs lietuvis, kietakaktis, aš ateisiu ir Anglijoje pabandysiu sulaukti atvažiuojančio autobuso taip kaip Lietuvoje. Mano nelaimiai aš gausiu į pakaušį iš tos pusės. Kodėl? Todėl, kad ne visur pasaulyje taip kaip Lietuvoje. Kadangi ten eismas yra iš priešingos pusės. Štai jums atsakymas. Bet žinote, kas atsitiko? Aš galbūt šiek tiek perdėsiu, šiek tiek taip sarkastiškai su humoru, bet aš manau, tie, kurie buvot Anglijoje, Airijoje, tie, kurie galbūt girdėjote lietuvių ir visų eks-Sovietų sąjungos žmonių išvykusių ieškoti laimės į pažadėtąją žemę į Angliją arba Airiją, jie susidūrė su šitą problemą. Metanoja, pakeisti žiūrėjimo kryptį. Ir ką jie darė? Jie bandė įgyvendinti Lietuvos gyvenimo sąlygas Anglijoje. Ir kas gavosi? Anglams atsibodo grandit nuo asfalto lietuvius kietakakčius, kurie nenorėjo atsiversti ir pakeisti žiūrėjimo krypties. Žinote, ką darė, yra tokia spec tarnyba, tai yra jų žvalgyba, vadinasi Mi-6. Filmą apie Jamesą Bondą matėt, daug kas tai žinote. Tai šita organizacija, kadangi Anglijoje yra daugybė videokamerų, dabar pas mus mes jos kopijuojam, mokinamės iš anglų. Ir tenais tu išėjęs, pavyzdžiui, į Londoną, valandą pasivaikščiojęs arba nuvažiavęs į Londoną, tu mažiausiai buvai nufilmuotas ir nufotografuotas 150 kartų. Ir ką darė anglų tauta, kad išgelbėtų mažyčią Lietuvos tautą? Jie akylai stebėjo, jų spec tarnybos dirbo, ką su tais lietuviais padarytais, latviais, lenkais ir rusais. Jie visiškai nenori pakeisti, nenori atsiversti. Ir tada jie matė, ką daro tie lietuviai, o pasirodo lietuviai, mes esam išmokinti tėvelių būti, kas norėtų būti realistais? Realistais. O ką sako mama ir tėtis? Sako, sūnau, kas čia per nesąmonės, kokie čia dievai, po kojam žiūrėk, būk realistas. Ir kai kam pavyksta visuomet būtent realistai žiūrint į žemę, atrasti laimę. Pavyzdžiui, monetą, kai kas 10 eurų gali atrasti, bet tai būna retai. Dažnai tai baigėsi ligoniniai. Taigi, ir žinote, kadangi jie pastebėjo, kad mūsų tautiečiai, politikai, mokslininkai, žvaigždės, jie nelaukia, kol ateis malonė iš dangaus. Jie nežiūri į viršų, jie žiūri į apačią, nes juk jie žvaigždė, tokia radio laida, žvaigždė žiūri į žemę. Prisimink, kada buvo žvaigždė, mes tik žiūrim į žemę. Juk žvaigždės nežiūri viršų. Kas gali būti daugiau už mane?
Juk aš žvaigždė, tai kas dar daugiau, nebent tapčiau saulė. Taigi, jie žiūri žemę ir jie tada nusprendė tokį fantastišką dalyką. Sako, žinot, jiems reikia nupaišyti rodiklę. Ir štai nupaišė visur Anglijai rodiklės. Jūs manote, kad anglams buvo reikalinga visur ties pėsčiųjų perėjom, oro uostuose, prie traukinių, kai laivai atplaukė, ant asfalto nupaišyti rodiklės ir parašyti look to right? Aš manau, kad ne. Šitie dalykai užrašyti mums, lietuviams, kurie nenorim pakeisti mąstymą ir žiūrėti gyvenimo krypties. Štai kodėl ta rodiklyke, duok Dieve visiems įsigyti, nežinau, galbūt LCC, jeigu čia kažkas yra, nepatingėkit, išleiskit LCC, va tokius apyrankės ir reikėtų pradėti dalinti šiandien politikams, paskui, aišku, pradžiui jums reikia išdalinti. Sau, aš jau tokia turiu, paskui politikams ir taip toliau. Atsiversti, nes be šito atsivertimo, mėlėjai, jūs pražūsit. Ir dabar žiūrėkite, koksai vaizdelis. Štai, jūs dabar grįšite namo, jūs būsite tas vaikas nebemažas, bet štai tas vaikas, jis buvo jūsų paskaitoj, katechezėje, jisai pakėlė galvą ir pamatė, kad mamos ir tėčio valtyje yra būrė. Wow, čia tai bent. Juk tėtis su mama, kokie dievai, ką tu čia šneki, kokie tikėjimai, kokie, realistas būk, pinigai, karjera. Varyk. Ir jis sako, ei, mama, tėti, jūs be reikalo vargstat. Pas mus būrė. Aišku, jie tavim netiki ir taip toliau, sako, būk realistas, kokios dar būrės, sako, pakelk akis į dangų ir toksai himnas onkologijos centro vilties bėgimui. Taigi, pakelk akis į dangų. Kai tu pakeli akis į dangų į Dievą, tu pamatai, kad Viešpats tau yra, nuleidęs milžinišką būrę. Nežinau, kiek ten tų arklio jėgų su tos būrės gali pridėti prie tavo valties, bet jūs dabar pagaunat, apie ką aš noriu jums pasakyti. Metanoja, pakeisk mąstymą, reiškia, nustok mąstęs pasaulio standartais. Nustok mąstęs tik tai žmogiškai. Kada tu atsiversi, parodau, kaip vaikus mokinam šito žodžio metanoja. Mato šitą knygą, gyvenimo knygą yra dabar užversta. Jinai daugelio katalikų ir krikščionių gyvenime šitą knygą taip pradulka po 50 metų ir jūs niekas ko nepadaro, neatsiverčia. Taigi pirmas žingsnis, primityvus, sako, atsiverskit ką? Bibliją. Čia su manim sutinkot, ką aš dabar padariau? Atsiverčiau. Nuo kada pradėsit atsiversti Bibliją, mėlyjeji, nuo to viskas prasidės keistis. Matot, kaip viskas paprasta, viskas tau padėta po nosim. Kartais reikia ateiti į katechezę, paprasčiausiai. Ir štai tu atsiverti ir tu pamatai tą patį, ką aš tik tai padariau. Atsiverskit. Kodėl? Kodėl dabar turim atsiversti? Mato, dabar būrė yra, valtis yra, aišku, tėtis, mama atsivertė, štai dabar keliaujam į apaštalų darbus ir štai apaštalų darbai mums kalba tokį dalyką. Sekminės. Sekminės nužengė tos ugnis, liepsnos liežuviai, irgi mūsų apaštalai pagaliau išmoko pamoką atsiversti, pakeitė mąstymą, jie buvo pilni baimės, jie atsivertė ir jie eina pamokslauja, Petras išeina, kuris netgi Jėzų išdavė, visko bijojo, dabar nieko nebijo ir štai jisai pamokslauja, sako, jūs, ten tokia minė, 3000, 5000, jūs nužudė teisųjį, prikaldami prie kryžiaus. Bet sako, Viešpas, dangaus tėvas jį prikėlė iš numirusių ir mes skelbėme Jėzų Kristų, gyvąjį Dievo sūnų, kuris prisikėlė ir visus prikels. Kas tik tai jį tiki, bus išgelbėtas. Ir štai dabar, kas ten atsitinka? Žiūrėkite, šitie žodžiai Petro pasakyti nebuvo paprasta paskaitėlė. Tai nebuvo informacijos paskelbimas, kadangi jisai savo gyvenimu tai liudijo. Ir sako, apaštalų darbų, 2 skyrius, 37 eilutė. Tie žodžiai vertė vėrė jiems širdį ir jie ėmė klausinėti Petrą bei kitus apaštalus, ką mums daryti, broliai. Matot, jau juos pagavo, jie dalyvavo bibliniai katechezijai, kurią vedė Petras,
Sako, ką mums daryti, ką labai norėčiau, štai mano svajonės, mano šeimos laivas. Ir Petras sako, ką mums daryti? Jis atsakė, atsiverskite. O geras. Nieko naujo, žiūrėkite, nieko naujo. 4 evangelijos jau baigėsi. Iki pat jis pasakė tą patį. Atsiverskite, pakeiskit mąstymą, mėlėjai. O tie 5000. Kodėl? Atsiverskite ir kiekvienas te pasikrikštyje. Matot, pirmiausia, tu turi pakeisti mąstymą. Reiškia, pakėlė akis į dangų, supratai, kad tu be Dievo malonės neišsigelbėsi. Be Jėzaus Kristaus neišsigelbėsi. Tavęs jokios reinkarnacijos, visokie marazumai, burtai, kas tik tai nori, neišgelbės tavęs. Jis sako, toliau, kai tu atsivertei, neužtenka tik tai teoriniam lygmenį nusipirkti apyrankę, kaip žinai, Paulius turi, ne, ir atsiverčiau dabar, įrodysiu aš jums. Liaudis, sako, tavo atsivertimas turi lydėti konkretus darbai. Ką sakė Kristus? Ne kiekvienas, kuris sako viešpatė, viešpatė bus išgelbėtas, bet kuris vykdo mano dangiškojo tėvo valią. Sako, tas krikščionis, katalikas, kuris atsivertė ir sako, klausėsi mano žodžio, vaikščiojo į Biblijos paskaitas, mokėsi LCC, baigė teologiją, gavo kunigystės šventimus, tapo vyskupu. Wow. Bet sako, tie, kurie girdėjo mano žodį, bet jo nevykdė, jie buvo kvailiai, nes jie pastatė savo namą, savo tikėjimą ir gyvenimą ne ant uolos, o ant smėlio. Tas, kuris klausosi mano žodžio, bet jo nevykdo, tik išgirdot, bet nepritaikėt gyvenime, esate neprotingi, kurie statot savo gyvenimą, savo ateitį ant smėlio. Ir ką sako Kristus? Ateis tos audros ir jos daužysis į tavo tą pastatytą namą. Ir jeigu tai bus pastatyta ne ant uolos, be praktikos, griuvimas bus totalinis. Artėjam į pabaigą, kad daugiau jūsų nekankinčiau čia labai daug. Taigi, sako, atsiverskite, kiekvienas te pasikrikštė reiškia, tu turi žengti, čia kur esat katalikai, aš galiu pasakyti, tu turi toliau eiti link sakramentų. Krikštas, komunija, išpažintis, sutvirtinimo sakramentas. Kiekvienas te pasikrikštė vardan Jėzaus Kristaus, kad būtų atleistos jums nuodėmės. Matot, kokia yra sąlyga. Be atsivertimo tau nuodėmės nebus atleistos. Ir kas sako dar? Ir kai bus tau atleistos nuodėmės, tada gausite šventosios dvasios dovaną. Wow, pasakyk garsiai, aleliuja. Aleliuja. Tada gausite šventosios dvasios dovaną. Štai kur mūsų varomoji jėga. Buretai turim, valtį turim, bet jeigu nėra šventosios dvasios, o šventoji dvasia hebrajų kalboje yra kas? Ruach. Šventoji dvasia. Vėjas išsiverčia konkrečiai. Vėjas. Štai ko mums reikia, kaip tam apie Tadas Blinda tame filme sako, tas daikčiukas va kaip man reikalingas. Be šventosios dvasios laivas nepajudės. Be šventosios dvasios jūs tada ką darot? Jūs varkit vargelį. Ir galo nebus. Ir kluokit, kokius tik nori variklius dėkit, jūs būsit nelaimingi. Bus stabdis. Be šventosios dvasios tavo mokslai, tavo pasiekimai, tavo šeima, tavo vaikai, nežinau, kas tik norite, jūsų visi tai, kas tave atrodo, tu laimėjai, tu pralaimėjai. Nes visa tai, jeigu nėra šventosios dvasios jėgos, gausite šventosios dvasios jėgą. Ruach. Ir jeigu šventoji dvasia nepučia į šitas burės, tu stovi vietoj. Ir ką sako viešpas? Jeigu Dievas miesto nestato, be reikalo statytojai vargsta. Jeigu viešpas nepučia tavo būrių, tu esi žlugęs būriuotojas. Suprantat? Štai kodėl mums reikia šito vėjo, ruach, šventosios dvasios. Ir dabar mes visi daugiau ar mažiau norime būti sėkmingais. Čia ne iš tos operos, kada kartais išgirstat apie tokią sėkmės teologiją, tai vadima arba prosperity technologija. Čia nieko neturi bendro su prosperity, su klestėjimu, su sėkme. Kristus kalba ne apie prosperity, ne apie klestėjimą, jis kalba apie atsivertimą, kad faktas, kad tavo gyvenime kažkas pradėtų keistis. Šitie visi, tą, ką jūs čia surašėt, jie taptų realybę, sąlygą tau. Atsiversk.
ir tikėk Evangeliją. Be šito, dovanokit, jūs būsite eiliniai, kaip ten angliškas yra, loseriai? Loser. Na va. Būrės turi, viską turi, laimės nėra. Kągi, mėlieji, tuo aš ir norėčiau užbaigti šiandien mūsų šią biblinės katechezės paskaitėlę metanoja sėkmės faktorius, pakviesdamas kiekvieną iš jūsų atsiversti. Dabar pakviesiu jums dabar maldai, kad šitas reikalas nebūtų tik tai žodžiai. Pakviesiu kiekvieną iš jūsų tiesiog pakilkite iš savo vietų. Žinau, kad šią maldą esate kalbėjęs galbūt savo bažnyčiose, kažkur tai buvot, ar čia tie, kurie mokosi, galbūt nebus nieko naujo, bet noriu, kad mes visi Dievo akivaizdoj dabar atsiverstumėm vardan Jėzaus Kristaus. Kartokite paskui mane šią atgimimo, šią atsivertimo iš aukšto maldą. Dangiškasis Tėve, ateinu į tavo akivaizdą toks, koks esu. Kokį tu mane sukūrei, Dieve, labai gerą. Ir kokį aš save sugadinau. Aš tau dėkoju, dangiškasis Tėve, už gyvybės dovaną, už mano tėtį ir mamą. Aš tau dėkoju, Dieve, už mano šeimą, už mano vyrą, žmoną ir vaikus. Aš tau dėkoju už bažnyčią ir už tuos, kurie man paskelbė tikėjimą. Bet labiausiai aš tau, Dieve, dėkoju už tavo sūnų Jėzų, kurį atsiuntei man, kad aš nepražūčiau. Viešpatie Jėzau Kristau, gyvojo Dievo sūnau, pasigailėk manęs nusidėjėlio. Aš tikiu, Viešpatie Jėzau, kad tu grynai iš meilės man tapai viskuom į mane panašus išskyrus nuodėmę. Paėmė visas mano kaltes ir nuodėmes, mano skolas, mano protėvių kaltes. Aš tikiu, Jėzau, kad tu savo kūne užnešiai mano nuodėmes ant kryžiaus. Ir numiriai už mane praliedamas savo kraują. Aš tikiu, Viešpatie Jėzau, kad tu nepasilikai mirtį, bet trečią dieną prisikėlei. Įžengė į dangų, sėdi dangiškojo tėvo dešinėje ir iš ten ateisi manęs pasiimti. Todėl dabar, šią akimirką, dangaus ir dangaus angelų akivaizdoje, žemės ir žemės žmonių akivaizdoje, pragaro ir pragaro angelų akivaizdoje. Aš atsižadu šėtono ir šėtono darbų. Atsižadu seno mąstymo, nuodėmės ir nuodėmės vilionių. Renkuosi, Jėzau, tave, kaip savo vienintelį viešpatį ir gelbėtoją. Ateik, Jėzau, mano gyvenimą. Ateik, Jėzau, mano kūną, sielą ir dvasią. Perkeisk mano mąstymą. Perkeisk mano žiūrėjimo kryptį. Pakeisk mano ėjimo kryptį į tave. Sėskis, Jėzau, mano širdies soste. Ir viešpatauk man.
kad būčiau su tavimi per amžius amen. Ir pasigarsiai aleliuja.